Теряк! Теряк. Кокалинка моя. Aš tik šiandien, va, pirmą kartą žaidžiu šiandien. Tiek žartų tu nelaimė. Nu, blėžda, rona. Koks ten Dominikas? Dominikai. Ten domus. Eina, na. Davai, vyrai, davai. Davai. Laikyk kardaną. Judam. Tai, blė, tu pakalbėk, jeigu toks klaunas. Tu nakui, blė. Nesvirauk, prapsiu. Iškirs. Tikrai? Aha. Net nešaudykit skaudą. Varum kešo. Judam. Judam, nevidam. Dominikai, girdė. Dominikai. Dominikai. Jeigu tu tokia urvinė, jeigu tu tokia turybė. Domukai, matosi, kad tau pinkalas dar tik nusimyš. Pasičiūk. Domukai, domukai, kaip balsas, kaip pasitvarkyk. Pasižiūk, reikėtų. Pasistorim balsas. Kurvagi. Ir nemirštagi. Va. Nu, haka pasijungti, nes įmo žaidžiu. Prikolistas. Gražiai dainuoja Domukai. Plagalio normalaus neturi baigti. Užvynis, blėt. Kaip tu tiek daug kilų turi? Pederastas, negaliu. Vaikas, blėt. Vėl lagina. Tau viena, man atrodo. Nu, ne, tikrai ne man. Čia pas to survynius lagina. Po žemėmis užsirausi gyvena. Žiauriu. Žiauriai skaldo bailis. Baik juokin, Domukai, man pilvą jau skaudo. Mama neliepia įti mėgoti, Domukai. Labanas vykučiams tai jau baigėsi. Kaunas vaikšta tik su spajim, blė. Žinok aš. Prajuokink mane. Tai žirnas, ką tu? Nieko tu, vaikas. Jau vaikučiai mėgot laikas, nežinai? Eik teletabį žiūrėt. A, jau pažiūrėjai, nu tai va, reikmė. Eik teletabį žiūrėt, teletabį. Jau žiūrėjo, kai nežiūrėjo, nekdar jeigu nepažiūrėjai. Ar gal spėsi? Man gal lopšinę tau padainuot. Gali ir tą padaryt. Žinok, nemoku. Tai išmoksta, viskas išmokstama. Tai ko nutilai? Mama užėjo į kambarį. Ne, o tu? Pas tavę senelį užėjo? Ką? Kva, kva? Graži diena. Davai. Iki. Mama uždraudė. Matyti, sako jau viskas laikas. Pažiūrėjau laikrodį, jau laikas.
Greit nemirsiu. A tu dar čia? Žinai, kas tu pasakysiu. Apsipis grabais. Dar keitė su magas. Normaliai. Turbūt brolis išmokė. Žinai, kiek mano broliai metų? Kiek? 5, 6? 3. O, šiandienis. Pasigyrė. Ir jau išmokė? Eik, tu na. Kažkokia devynių šeimų. Rimtai. Pas tave net ne šeima, o giminė. Kažkaip keista pas visus normalius žmonės šeimoje yra giminėje. Jo. Pas jį nežinai, kur būtum. Nesiskaipa. Po kiek ant Steam'o teraktai dabar? Po 2 eurus, ne? Jo. Mums sakau, gal pigiau, kad žinai. Po pusantro yra bent jo. Apsipis grabais. Vaikas, jei būti jau šmisai visiems. Ha ha, urodai. Prašau, ne. Kokia daina? Neba. Tegu sudega, tik ne viskas, kas dega. Tegu ištirps viskas, kas tirpsta. Tegu sugrįs, manau, viskas, kas grūva. Na, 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 na. Gerai. Karkolin, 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 kamaja. Ta, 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 ta,